Už supratimą, už atjautą, už pagalbą, už didelį, didelį nuoširdumą. Jis buvo didžiulis šviesulys ir mūsų širdyse tikrai paliko po tokią gražią, mažą šviesos ugnelę, kurią ir išvažiuodamas palieka čia. Jinai liepsnos ir tikriausiai grįž pas jūs. Kadangi jūs gavot kelioninį krepšį dovanų vakar, tai kad jis nebūtų tuščias, tai mes šitą norim jūs atnešti. Ačiū.